grata. Laida Persona Grata pristato Nacionalinis neliečiamojo miško paramos fondas. Sveiki, čia žinių radijas eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes kalbėsimės apie įvairius dalykus, ypatingai apie žalią energetiką. Daug įdomių dalykų čia vyksta mūsų pasaulyje ir iš tikrųjų apie tai, ar mes mokame valdyti, sakykim, žalią energetiką, ar mes pasiruošę išsaugoti miškus, yra idėjų, kaip apskritai kitaip elgtis su miškais. Šiandien apie visus tos dalykus ir pasišnekėsime. Remigijus Lapinskas, Pasaulio biomasės energetikos asociacijos prezidentas, visuomenininkas, politikas, investuotojas, šiandien mūsų laidoje. Sveiki, Remigijau. Labą dieną. Tai pradėkime nuo tokių įdomių dalykų. Iš tikrųjų, jūs esate tas žmogus, kuris ypatingai daug rūpinatės žaliaja energetika, žaliaisiais dalykais ir koronavirusas. Ir vat, kas įdomiausia, kad jums koronaviruso siautimas pasaulyje ir Lietuvoje tuo pačiu turėtų kelti tam tikrą pasitenkinimą, nes gamta tapo švaresnė, oras tapo vaiskesnis ir, na, žodžiu, pramonė sustojo tokia, kuri į betodriškai žaloja gamtą. Ar aš čia teisus šito vietoje? Ne, jūs nesate teisus. Iš tikrųjų, be abejo, rezultatas mus džiugina, tarkim, iš kosmoso perdodamos ir nuotraukos ir tyrimų duomenys. Aiškiai rodo, kad tokio švaraus oro nebuvo jau labai daug dešimčių metų, nei toj pačioj Kinijoj, nei netgi toj pačioj Lietuvoj. Tačiau tas rezultatas pasiektas dėl šitos krizės, koronaviruso krizės, natūralu, kad jisai negali tenkinti. Mus tenkintų toks rezultatas pasiektas dėl apmastyto elgesio, dėl apmastytos motyvacijos, kuri keistų mūsų elgesį. Tai va, dabar persistume į švaresnės transporto priemonės, gamintume elektrą ir šilumą švariai ir žaliai, kaip sakant, neterštume ir užkurtume žiedinę ekonomiką. Vat tada tai iš tikrųjų būtų tas rezultatas, kurio mes iš tikrųjų labai norėtume. Dabar kaip tik gelbėjimo planas yra paruoštas ekonomikos, ten maždaug 5 milijardai numatyta, tai vat su tais 5 milijardais iš esmės, kol bus krizė, bet mokės tuos iš tų 5 milijardų rems įvairius verslus ir visa kita, darbo vietų išsaugojimą, tai tol oras bus švarus. O paskui, nežinia kaip, o jūsų akimi žiūrint, pasiekti tokį lygį su apmastytais sprendimais yra įmanoma ar ne? Tai vienareikšmiškai įmanoma, aš kitaip nedirbčiau, jeigu netikėčiau, ir dar svarbiau turbūt pasakyti, nedirbčiau, jeigu neturėčiau už pečių jau pasiektų tam tikrų rezultatų. Tarkim, tas rytis, dėl kurios aš Lietuvoje labiausiai geriausiai žinomas esu, biomasės energetika, jinai pasiekus iš tikrųjų didelių proveržių ir Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje. Lietuvoje, tai tarkim, Lietuva yra valstybė, kuri yra pastarųjų metų visam pasaulyje toksai sėkmės, reiškia, pavyzdys labai puikus, nes mes 70% centralizuotos šilumos gaminamos miestuose mes gaminam iš biokūro, iš atsinaujančio energijos ištekliaus. Ir faktas, kad gebėjimas per 10 metų visą valstybės energetinio sektoriaus politiką pakeisti, jisai įkvėpia ir rodo, kad galim tą patį padaryti. Ir aš tikiu, bet jis tik per kaminus eina biokūras. Mato, čia skirtumas yra didelis, reiškia, biokūras yra ant žemės paviršiaus sauganti žaliava, kitaip tariant, yra akumuliuota saulės energija, akumuliuota tų gamtinių reakcijų, reiškia, pavidalu, ir mes degindami biokūrą, kitaip tariant, tas medienos atlikas, menkavertė mediena, kuri taip ar taip supūtų ir atplaiduotų tą vadinamą CO2 į atmosferą ir panašiai, tai mes nedidinam CO2 koncentracijos atmosferoje. Gi, kai mes ištraukim iš pažemių anglį, naftą arba dujas, tą visą iškastinį kūrą, ir jas sudeginam, bet tada mes į atmosferą išpumpuojam ta papildoma CO2, kuri gamta kažkada seniai, milijonus ir milijardus metų atgal sudėjo pažymę. Mes dabar išsikasim, sudeginam ir vėl paleidom pats viršų. Kasimo procesas, jisai atpalaiduoja CO2? Kažkiek tai be abejo atpalaiduoja ir turi įtaką galų gale kasimo procese naudojamos mašinos, įrengimai visokiausiai ir taip toliau. Bet esminis dalykas tai yra pats deginimo procesas. Per metus pasaulyje 14 milijardų tonų naftos ekvivalentų iškastinio kūro iškasama, apie 40 milijardų tonų CO2 kasmet paleidžiama, papildomo CO2 paleidžiama į atmosferą. Va tai lėmė, kad mes praktiškai per 100 metų CO2 koncentraciją atmosferoje praktiškai padvigubinom. Ir tas padvigubinimas ir yra tas faktorius, kuris šiandienai lemia šiltnamio efektą. Mes, kitaip tariant, neleidžiam žemėje jos atmosferai atspindėti
tinkamų lygių atspindėti kosminės radiacijos, saulės radiacijos atgal į kosmosą, pasiliekam to šilumos daugiau pas save. Va tai sukelia šiltumio efektą, dėl to mes šiais metais neturėjome sniego, pavyzdžiui, Lietuvoje. Pirmą kartą per, tarkim, mano 52 gyvenimo metus aš niekada tokios žiemos neatsimenu. Reiškia, dėl šitos priežasties mes turim dvigubai sumažėjusi arba netgi dar daugiau sumažėjusi pležą Baltijos pajūry, nes per pastaruosius 30 metų 20 cm pakilo Baltijos jūros lygis ir taip toliau. Tai čia yra didžiulė bėda. Na, aš nežinau, pasaulyje, aišku, kai žiūri dabar, ypač kai buvo Europarlamento rinkimai į paskutiniai dar čia pavasaris, kažkai, nu tai va, tai jo, prieš metus maždaug. Tai labai ta aktyvi gaida buvo, žalioji energetika, Europarlamentas turbūt irgi tas jau kūrėsi, pagaliau ten atsiranda frakcijos, kur labai svarbios dabar su žalia energetika. Tai, tas matoma, nežinau kaip Lietuvos mastu, kaip jūs matote, Lietuvoje tie pokyčiai yra dabar parašytas, yra programos įvairiausios ir ten turbūt apie 14 milijardų eurų planuojama gauti tai žalia energetikai. Dabar, aišku, koronavirusas gali įvairiai čia vat, būti taip, kad jis tuos pinigus kažkiek suris, nes iš tenai, sako, dabar jau nebesvarbu žalioja ar nežalioja gamtoje gyvensim, svarbu, kad būtume sveiki, nors tie klausimai, kažin, kiek atsiejami yra. Bet ambicingumą jūs matote valstybės, jeigu jūs vat, sakote, matau ir tikiu, tai kiti mato turbūt irgi, bet mato daugiau kaip verslą, kaip galimybės, kaip tos pinigus paimti ir nebūtinai įdėti į žalumą, o daugiau į pramonę, kuri gamintų, nežinau, elektromobilius, ten saulės visokias jėgainės, baterijas ir dar. Ar taip tas žalumas jisai įsivaizduojamas? Matot, reiškia, vienas klausimas nuo kito yra neatsiejamas. Faktas, kad žalumą mes galėsime pasiekti tik tai per technologijas. Nes jeigu mes siektume žalumo, reiškia, ne bandydami palaikyti savo civilizacinių pasiekimų, na, tarkim, reiškia, mums užtektų tik tai gyventi palapinėse, reiškia, slėptis medžių šešėlėje, vėl tapti rinkikų, reiškia, bendruomenę, reiškia, ten neauginti nieko ir panašiai. Tai natūralu, kad mes galėtume sakyti, kad tai išgelbės pasaulį ir be abejo, tai išgelbėtų pasaulį. Mes grįžtume atgal į gamtą, vyktų panašus procesas, kaip ir dabar koronavirusų atveju, reiškia, atmosfera pašvarėjo vien todėl, kad žymiai mažiau važinėjom, žymiai mažiau kaminų rūksta ir panašiai. Tačiau mūsų tai netenkina. Todėl aš teigiu, kad, reiškia, žalumas ir technologinis vystimasis yra neišvengiami, tai yra brolis ir sesuo, kurie už rankučių turi eiti. Ir svarbiausia, kad tai sekasi, arba pavyzdžių mes turime daug. Ir ne vien tik tai iš tikrųjų energetikoje. Yra ir tarkim, tos pačios žiedinės ekonomikos pavyzdžių gerų, ir transporto gerų pavyzdžių, ir taip toliau. Tai manyčiau, kad negalima jokių būdų supriešinti verslumo ir technologijų su va to grynojo žalumo siekimu, o tiesiog reikia juos kartu suderinti ir subendrinti. Ir be abejo visą laiką siekti išmatuojimų rezultatų. Nes jūs esate teisus, kai sakote, kad kartais kažkas paima tiesiog pinigus ir juos panaudoja. Tai Lietuvos istorija, reiškia, ypač su struktūriniais fondais, mes turėjom N istorijų, kai tie pinigai tiesiog buvo pravalgyti, reiškia, ir tarkim, pavadingim taip tiesiogiai pavokti, reiškia, o iš kitos pusės turim ir puikių istorijų. Mano tas pats minėtas Lietuvos centralizuoto šilumos ūkio pervedimas prie biokūro yra pati puikiausia visuomeninių pinigų panaudojimo istorija, mano supratimu, nes mes panaudojom 100 milijonų eurų Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšų, 300 milijonų eurų, tai yra 200 milijonų eurų įmonių lėšų, lietuviškų pinigų, ir su 300 milijonų eurų investicijoms sukūrėme efektą, kai dabar kasmet taupame 200 milijonų eurų vien tik tai todėl, kad biokuras yra 3 kartus pigesnis negu importuojamas iškastinis kuras dujas. Mes sugebėjom sumažinti šilumos kainą Lietuvos miestuose iki 40%. Mes sugebėjom sukurti naują pramonę, kuri eksportuoja įrengimus jau šiai dienai, biokuro įrengimus. Mes sugebėjom įdarbinti virš 7000 žmonių sektorėje visam, reiškia, ir daugumoje tai yra regiono įmonės, nes biokuras, kaip suprantam, miestuose neauga. Vat, tai mano supratimu, pasiekti puikus tikslai ir su 300 milijonų investicijom tiesioginių 200 milijonų eurų taupimo, aš nemanau, kad dar yra nors vienas rytis Lietuvoje, kuri pasiekia tokių rezultatų. Gerai, trumpą pertrauką darom. Remigijus Lapinskas šiandien mūsų laidoje, po pertraukos pratęsime. Persona grata. Laida.
laidą Persona Grata pristato Nacionalinis neliečiamojo miško paramos fondas. Tęsime Persona Grata. Remigijus Lapinskas, Pasaulio biomasės energetikos asociacijos prezidentas, visuomenininkas, politikas ir investuotojas. Šiandien mūsų laidoje mes šnekamės apie žalumą tėvynės. Tai, bet mūsų tėvynė, tai žalia pakankamai, man atrodo, ar ne žalia yra vis dėlto dar tiek neužteršti kokio nors kaip Kinija ar Jungtinės valstijos, ar kur iš Londono smogas koks ten. Mūsų tėvynė yra pakankamai žalia ir pakankamai švari, kaip žmogus, kuris aplankęs yra turbūt apie 60 pasaulio valstybių ir stebėjęs įvairiausius procesus. Aš, kaip sakant, lankydavausi ne vien tik tai kaip turistas, bet ir kaip, tarkim, tam tikrų delegacijų vadovas ar narys. Tai galiu pasakyti, kad taip, mes švarus esame ir žali, tačiau ir šitoje vietoje yra kur pasitemti. Tarkim, viena iš sričių, tai yra, tarkim, Lietuvos miškai, mes turime apie 33,5% miškingumą, bet tuo pačiu mes Lietuvoje turime apie 200 tūkstančių hektarų prastos kokybės, vadinamo žemo naudingumo balo arba našumo balo, nenaudojimo žemės ūkio paskirties žemės, kuri tiesiog dirvonuoja. Klausimas yra, reiškia, kodėl mes negalime plėsti miškų štai šitų, sakysim, žemių sąskaitą, tai yra žymiai geresnis išnaudojimas, reiškia, to žemės, negu tiesiog palikimas jos dirvonuoti. Jūs dabar čia apie miškus susiminėt, nacionalinis neliečiamo miško paramos fondas, apie šiek tiek, kas tai yra, čia naujas kūrinys? Tai yra mano naujausia tokia visuomeninė iniciatyva, tarkim, kadangi aš aktyviai dalyvau ir kaip politikas, ir kaip visuomenininkas, diskutuojant apie miškų reformą, valstybinių miškų reformą, kuri vyko pastaruosius keletą metų, aš labai aiškiai supratau ir galiu savo nuomonę apginti faktais, argumentais ir skaičiais, kad iš principo Lietuvos požiūris į Lietuvos mišką pasislinko per dėm link tokio ekonominio vertinimo arba vertinimo per verslo prizmę. Ir, reiškia... Kiek taburiečių pagamint galima? Taip, sakysim, taburiečių ar dar kažko. Tai vat šitoj vietoj aš manau, kad nėra tam tikro, vadinkim, darnos, tam tikros yra ir balanso. Ir aš stengiausi visokiais būdais ir toliau stengiausi atkreipti ir valdžios dėmesį ir mūsų piliečių, bendra piliečių dėmesį tai, kad vat šitą vietą serga, reiškia, ją reikia gydyti. Tačiau, na, aš mėgstu visą laiką imtis, vadinkim, lyderystės, ar kaip dabar madinga sakyti, imtis lyderystės. Sakysim, parodyti pavyzdį, kitaip tariant, reiškia, kaip kalbu, taip ir gyvenu. Ir jeigu aš sakau, kad, reiškia, miškų aplinkosauginė funkcija šiai dienai, reiškia, yra nuvertinta į kitas tokias funkcijas, kaip ten, tarkim, pažintinės, rekreacinės, mokslo tyrimus ir panašiai, irgi yra žvilgsnis, reiškia, netoks įdimus ir netaip tos sritis yra gerbiamus, reikia kažką daryti. Tai vat įsteigiau nacionalinį neliečiamo miško paramos fondą, kurio tikslas bus apželdinti štai šitas žemos kokybės prastas žemės, apželdinti miškais. Ir tik tai vienas skirtumas nuo įprasto želdinimo, reiškia, kuris kaip taisyklė būna, reiškia, mes duodam pažadą, labai tvirtą pažadą, kad šitas miškas nebus kertamas medienos gavimo tikslais. Kitaip tariant, bus formuojamos užuomazgas natūraliam miškui, kuris, kaip sakant, vystytis ateity pats kaip ir priklausytų, reiškia, natūraliam miškui. Tai va, džiaugiamės, kad šitą idėją užsikrėtė žmonės, reiškia, fondas sulaukė tam tikros paramos. Aš labai džiaugiausi, kai vieną simbolinę paramą mes gavom, tarkim, vienas rėmėjas pervedė fondui 20 eurų ir 20 centų. Reiškia, matyt, pagal 2020 metus steigimo datą, tai buvo išties gražu. O šiaip tai, aišku, labai smagu, kad ir instituciniai rimti rėmėjai prisideda, tarkim, kavinių tinklas Vero Cafe. Reiškia, mums skirs 15% nuo kafos įsigymo kainos, kurią jie paskui išpilsto. Tai, aišku, natūralu, kad kavinė šiandienai ir restoranai visi serga dėl, neserga, o kenčia dėl to koronaviruso, bet Vero Cafe išnešimų kavą vis dar parduoda, tai aš labai džiaugiuosi ir tikiuosi, kad visi tautiečiai, reiškia, tokiu būdu pirkdami tą kavą ir mūsų fondui padės. Bet tai čia lyderystė, jūs sakote, tai tokia iš apačios eina, ne iš valdžios institucijų, kiek aš suprantu, jūs kalbat apie tai, kad visuomenininkai turėtų to rūpintis. Tai visuomenininkai iš tikrųjų rūpinasi ir pasižiūrėkite, tarkim, ir to pačio koronaviruso atveju, kiek daug visokiausių iniciatyvų gimė, reiškia, ir tarkim, seneliam ir negaliem žmonėm nupirkti maisto ir jiem
atnešti, reiškia, ar suteikti kažkokią kitokią pagalbą, galbūt, reiškia, pokalbių telefonų pagalbą, nes, na, patikėkit, aš irgi, tarkim, savaitę su virš laiko, reiškia, esu pagrinde namuose, reiškia, labai apsiriboju savo tos kontaktus, tai iš tikrųjų nėra lengva. Ir linkiu sėkmės visiems pergyventi tą krizę ir išgyventi namuose, nesuspykus su savo sutuoktiniais ir šeimos nariais, bet iš tikrųjų tai yra sudėtinga ir tos iniciatyvos iš apačios gimsta, o lyderystės iš viršaus trūksta ir tas aiškiai matosi. Ir netgi suvaldant tą pačią koronaviruso krizę arba kalbant apie ekonominės pasiekmes, reiškia, koronavirusos, mes matom, kad na, sprendimai vėluoja arba yra tokie pusėtiniai, ne iki galo išbaigti ir panašiai. O visuomenė, jūsų akimis, jinai supranta na, reikšmę to viso žalumo, nes kai jūs kalbėjote dar pirmoje laidos dalyje apie tai, kad klimatas keičiasi ir kad dėl klimato kaitos čia sausros arba žemų nebėra, tai žmonės, kai kurie, o gal ir nemaža dalis jų sako, kad tai gerai, nu, nereikia va, šildymo sezono, batų žeminių ten su kailiais kokiais nors ar ten kailinių apsritai ir pramušti ypatingai, kai visuomenė yra gerai, taip kaip yra, nes kaip jūs pats sakėte, mes dar gerai čia žalume atrodom visai, dar nesmogų nėra. Tai nugalėti tą visuomenės opiniją, jeigu nėra lengva, tai ir valdžia nieko nedarys. Na, matot, aš, sakysim, po tos gražios lengvos žiemos norėčiau pakalbėti, matyti, kitų metų rudenį. Po to, kai mes būsim sukandžioti labai didžiulio erkių kiekio, kurių ta lengva žiema nepaveikia ir jų bus tikrai labai daug ir žmonės turėtų saugotis. Po to, kai mes, tarkim, turėsim matyti išgyventi karščio bangas miestuose ir iš tiesom savaitėm bus ir po 35 ir daugiau ir žmonės vietoj to, kad sutaupę ant šildymo pradės leisti pinigus vėsinimuisi ir, reiškia, oro kondicionierių pirkimui. Ir kai, tarkim, jų artimieji, ypač pagyvenusi amžiaus, kentės nuo tų karščio bangų ir galbūt mirs, kaip, tarkim, 2004 metais berods karščio banga, kaip atėjo Ispanija, Italija, 15 tūkstančių žmonių pagyvenusi mirė vien tik tai nuo tos karščio bangos. Tai aš gerai praeitus metus prisimenu, kokie karščiai buvo čia, visas birželis taip, buvo, iš principo buvo fiksuoti rekordiniai. Praeitį metai buvo šilčiausi Lietuvos istorija, reiškia matavimų istorija, kuri yra labai ilga, virš 200 metų, patys šilčiausi metai. Tai vat sakau, reiškia gamta, jinai visada viską subalansuoja. Niekada nebūna, reiškia, nieks iš nieko be reikalo neatsitinka ir ne paskui nepranyksta. Todėl, kai mes džiaugiamės tam tikrais pasikeitimais, kurie mum naudingi, mes visą laiką turėtume galvoti ir būti pasiruošę apie tuos pasikeitimus, kurie bus nenaudingi. Ir čia vėlgi gali padėti mum tik tai žinios, išmanimas, mokslas, reiškia, ir technologijos. Bet vat, jeigu koronavirusui galima dar sienas kažkokias uždaryti, sakykime, ir ten užsidaryti nuo plitimo ir neįleisti ten užsieniečių, kurie platina ar ten įveža. Tai klimato kaitos atžvilgių sienų čia jau sunkiai užsidarysi, nes nepaisant to, kad mes galim čia būti patys žaliausi, o kažkur ten, nežinau, į vakarus ar į rytus pramonė klestės rūks kaminai ir tas mūsų žalumas mums nepadės, tiesą sakant. Ar... Matot, aš labai tikiu, kad iš tikrųjų tos šalis, kurios imtisis lyderystės ir iniciatyvos, žalinant ir savo ekonomiką, ir žemės ūkį, tarkim, pramonę, transportą ir taip toliau, tai pakankamai neilgoj perspektyvoje gali būti taip, kad jos ir išloš. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad šiai dienai, tarkim, nėra pigesnės energetikos negu atsinaujinanti energetika. O čia, pavyzdžiui, labai noriu aiškiai paneigti mitą, kuris visą laiką, reiškia, ir Lietuvoje dar ir dabar vis apie jį kalbama, kad, reiškia, atsinaujinti energetika yra brangi. Ne. Atsinaujinti energetika, pavyzdžiui, elektros energija atsinaujinanti, yra pati pigiausia. Pastarėjai, reiškia, aukcionai, kurie vyko Lietuvoje 250 MW instaliuotos galios, reiškia, vystymo aukcionai, parodė, kad vėjo energetika pasiruošusi vystyti už rinkos kainą, tai yra be jokių viapų, kas būtų visiškai neįmanoma, pavyzdžiui, su dujinė arba kokia tai anglinė ar dar kažkokia gamybos technologija. Tai vat, aš manau, kad ateityje būtent tas žalesis, reiškia, kelias, jis bus ir naudingiausias šalims. Bet aš mačiau tokį eksperimentą, aprašytas buvo jisai, kaip vat įkraunamas yra elektromobilio akumuliatorius. Ir ten žmonės nupirko generatorių, benzininį, pripylė į benzino ir įkraudinėjo elektromobilio akumuliatorių. Tai
Tai benzino tiek pat sudegino, iš principo įkraudinėdami akumuliatorių elektrinį, tiek kiek iš esmės reikėtų elektros energijos. Nu, sunaudotas, žodžiu, benzino ir elektros kainos yra ta pati gaunasi. Su pagaminimo elektros ir važiavimo benzinu kaina yra ta pati. Su generatorium, sakysim, santykinai primityviu mažu būtiniu generatorium, tai taip. Bet iš tikrųjų, jeigu jūs imsite elektros energiją iš tinklo, tai elektromobilis bus kainos požiūriu efektyvesnis maždaug 3-4 kartus, tai čia yra faktas, reiškia, jis elektromobilis važiuoja, reiškia, lyg tai naudotų 2-2,5 litro 100 km iškastinio kuro, tarkim, benzino arba dizelio. Tai va, tai jisai bus efektyvesnis, bet jūs esate teisus, kalbėdamas apie kitą aspektą. Elektromobiliai turi prasme tik tai tada, kai visa mūsų elektra yra atsinaujinanti. Tada jie turi iš tikrųjų didžiąją tą globalinę prasme. Priešingų atveju tai yra tik tai vietinė prasme. Tiesiog elektromobilis neteršia mūsų gatvių. Na, tai yra gerai. Tai yra pliusas, reiškia. Nes elektrą gamina kažkur gamyklos, galingos, reiškia, su dideliais kaminais ir taip toliau. Bet jeigu mes kalbam apie klimato kaitą, jeigu mes kalbam apie, kaip sakant, totalinį klausimo sprendimą, kad ateityje mes sugebėtume suvaldyti tą klimato kaitą ir žaliuoti, tai mums svarbu, kad visa elektra būtų atsinaujinanti. Šiai dienai, tarkim, vėlgi, kaip galėčiau priminti statistiką, kad tik tai 26% elektros pasaulyje gaminama iš atsinaujinančių energijos išteklių. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Laida Persona grata pristato Nacionalinis neliečiamojo miško paramos fondas. Tęsime Persona grata. Remigijus Lapinskas, pasaulio biomasės energetikos asociacijos prezidentas, visuomenininkas, politikas ir investuotojas. Mūsų laidoje mes apie žalumą kalbam. Vis dėlto, tiesą sakant, ne vieną kartą aš esu sakęs apie tai, kad nu, vat, žmonės, jie ypač užmiešiuose gyvena prabangiuose namuose, važinėja su prabangiais limuzinais, visa kita, bet pavyzdžiui, investuoti į žalį energetiką, nu, į tos fotovoltinius elementus, sakykime, tos pačius ar ne, ant stogų, nežinau, ten vėjo, kokias jėgainės. Dabar tiesą sakant, aš net nežinau naujų tendencijų, kaip yra su vėjo malūnėlis, tai kažkada tai Volkswagen'as, man atrodo, prieš 10 metų senai buvo bandęs gaminti tokius horizontalius vėjo malūnus, bet tiesa, jie ten neturėjo nei akumuliatorių, nei nieko, buvo problema, bet vat, visos tos tendencijos lyg ir yra, bet žmonės, kurie galėtų investuoti ir lyg tai turėtų investuoti pagal visą savo moderną, nes namai modernus, mašinos modernios, brangios, keli šimtai tūkstančių eurų kartais kainuoja, o ten užsimesti elektrinę, kokią nors ant stogo, kuri kainuotų 10, nu, gal kiek daugiau eurų tūkstančių, to nedaro. Čia dėl to, kad, nu, kam? Jeigu turi pinigų ir gali ten dujomis kuriantis namus, tai jo kam reikia? Toks mąstymas. Ir tas yra priemiesčiuose Vilniaus ypatingai, kas turi nuosavus namus, nu, nežinau, nemadinga. Aš manau, kad čia galbūt žmonės yra savo, tarkim, elgesi formuojančioj eiliai dar nepribrendę prie šitų klausimų, nes mano supratimu visą laiką yra, tarkim, žinios, reiškia, ne, tada yra praktika, darbas ir esminis dalykas yra visą laiką atsakomybė, reiškia. Tai jeigu tu paskendęs kol kas tik tai žinių ir praktikos, reiškia, arba darbo srityse, reiškia, siekdamas, tarkim, kurti ten materialinę gerovę kažkokią ir panašiai, ir savo neleidi arba nenori arba tingi susimastyti apie prasmę didesnę šitų dalykų, nes visada egzistuoja prasmė didesnė negu milijonas eurų ar 5 milijonai eurų. Reiškia, pinigas yra pinigas, mes tiesiog jos sugalvojam, reiškia, ir dirbam dėl pinigų. Senovės Spartoje, jeigu atsimenat, reiškia, buvo dėl akmenų dirbama, nes akmenys atliko pinigų funkciją. Tai va, tai mano supratimu, reiškia, turi ateiti laikas, kai vat, ir tame tarpe tokie žmonės, arba sakyčiau, galbūt visų pirma tokie žmonės, turintis lėšų, iš principo demonstruojantis lyderystę kitose srityse, pradės demonstruoti lyderystę ir šitoj srity. Todėl, kad tai yra ne tik tai reikalinga mūsų, tarkim, planetos išsaugojimui, aš jau kalbu taip labai konkrečiai, išsaugojimui.
Nes mes iš principo dabar esam procese, kai mes ją deginam tą planetą, ruošiamės ją sudeginti. Tai va, tai planetą išsaugom, bet iš kitos pusės galbūt ta kita kalbos pusė arba kitas kalbos elementas, kuris sako, kad tai tampa apsimokančių dalykų, irgi bus argumentas tiem žmonėm atkreipti dėmesį ir investuoti, tarkim, saulės jėgainės kombinuotą su, nežinau, ten, tarkim, biokuro katilu ar kombinuotą su oras, vanduo, šilumos siurbliu ir padarimas savo namo visiškai autonomiško. Ne? Ta prasme, tau nereikia nieko, jokio gamtinio iš pažemės iškasamo išteklio, reiškia tam, kad tu apsišildytum savo namą. Tai va, tai šią dieną tai yra jau apsimokantis dalykas, iš tikrųjų, reiškia, gali pasidomėti. Bet tai daro, kas įdomiausia, mažai pasiturinti žmonės, nes kurie skaičiuoja labai pinigus ir kuriems turbūt tai rūpi. O na, tai ne... va, dėl ko aš ir sakau, matyti, reiškia, tas va, trečiasis elementas, ta atsakomybė, jinai, ko gero, tiesiogai nepriklauso nei nuo žinių, sakysim, ir įsilavinimo, nei nuo darbinės, sakysim, aplinkos arba darbinės patirties uždirbtų pinigų. Jinai, matyti, yra toks dalykas, kurį duoda ar tai kažkoks tai atskiras to žmogaus įsilavinimas, galbūt jo auklėjimas, galbūt, reiškia, tėvų įtaka, gal koks nors įvykis gyvenime labai svarbus. Sunku pasakyti, kas o tai įdomus man dalykas, Remigijau, bet dabar mes ar nesvarstom tą ekonomikos, kaip čia pasakyti, planą, kuris neleistų žlugti verslams. Tai yra 5 miliardai. Ir taip, tiesą sakant, gana ramiai per vieną dieną ar dvi dienas, kai užsidarė sienos, kai mes paskelbėm karantiną, per vyriausybę per kelias ten dienas sukurpė tą planą ir visiškai neskausmingai, turbūt daug negalvodami, skolinamis 5 miliardus, ekonomistai sako, galima buvo ir daugiau. O atidomu man, už 5 miliardus visai šalį turbūt galima būtų padaryti pakankamai energetiškai efektyvę, nu, žalę. Na, taip, galima be abejo būtų drąsiai, reiškia, tik tai, matot, dalykas yra koks, reiškia, koronavirusas paveikia visas sritis, netgi tos, kurios šiai dienai, tarkim, džiaugiasi kažkom, ne, nu, tarkim, maisto produktų prekyba, jinai nepatyrė neigiamo efekto, jinai galbūt atvirkščiai, reiškia, teigiamo efektą patyrė su tam tikrais bet vat, jeigu taip skaičiavus, aš bet... prie ko lenkiu? Prie to lenkiu, kad aš nesakau, kad reikėtų atiduoti ten 5 miliardus žalį energetikai, bet kalbu apie tai, kad staiga, jeigu pas vat, mūsų ištiko koronavirusas, mes priemam sprendimą greitai ir daryti, gelbėti visą tai. Dabar, kodėl mes žingsnius į priekį, nu, tapdami, pavyzdžiui, sakydami, mes būsim lyderiai žaliosios energetikos ir dabar smūgiškai investuojam daug pinigų, tada nekainuoja elektrą ir ne tik tai gyventojams, bet ir įmonėms, taip toliau. Na, tiesą sakant, energetikos įmonėm galbūt liūdnesnė laikai, nes jie nebeuždirbtų tiek iš elektros energijos. Ja, energetikos įmonės irgi gali gaminti žalią energiją, reiškia. Irgi gali gaminti. Tai va, tai šitoj vietoj va, tokio smūginio proveržio, nes pasirodo, kad kai reikia, tai galima pasiskolinti ir galima priimti sprendimus, bet iki šiol mes taip vat tripčiom vietoj svarstom, ai, čia gal patys pasistatys, gal čia kažkaip kompensuosim, kažkiek kompensuoja trečdalį turbūt, ne, ir fotovoltinio. Matot, aš manau, kad aš tą klausimą vienam iš savo straipsnių visų taipogi nagrinėjęs ir čia matyt esmė yra tai, kad klimato kaita ir tas poreikis žalumui, jisai ateina palengvat, yra pasiekmės nesimato čia ir dabar. Pasiekmės nesimato, reiškia, nedelsiant. Ne? Gi koronavirusas tai yra toks dalykas, kuris iš tikrųjų mus visų pirma įvaro baimė, visų pirma ta tokia instinktyvė baimė, reiškia, išsigastam kažko, tai paskui pradeda be abejo dirbti protas, dirbti patirtis, susiformuoja elgesio modelis, kaip mes stengiamės išvengti to koronaviruso. Tačiau viskas vyksta čia pat, šalia mūsų. Ir va tai yra didysis skirtumas, kuris iš karto ir lemia tame tarpe ir vyriausybių sprendimus. Na tai duok dėvė, kad tie vyriausybių sprendimai būtų teisingi, reiškia 5 miliardai paskelbti dabar tik tai svarbiausia ir įdomiausia, kur jie dės, yra jie tikrai nueis tiem versliam, kuriam labiausiai reikia, kurie pažįsti, ir ar bus taikomos tos priemonės, kurių labiausiai reikia. Nes problema šiuo atveju, kaip tarkim, verslininkas su 30 metų stažu investuotas, galiu pasakyti, kad problema yra vienintelė ir pagrindinė. Tai yra įmonių apyvartinių lėšų palaikymas tam tikram lygiai, kad jie pasibaigus karantinui, reiškia, galėtų atkurti veiklą ir toliau sėkmingai vystytis. Tai čia tam tinka įvairiausios priemonės. Ir subsidijos, ir paskolos, ir mokestinės paskolos, ir panašiai. Svarbu, kad būtų teikiamos greitai, operatyviai, laiku ir tinkamą apimtimą. Va čia, tegu nepadaro klaidos, reiškia dabar vyriausybė. Vat, o kai kalbama apie jau tokius struktūrinius pokyčius tame tarpe energetikoje, arba iš vis, reiškia, tarkim,
tame kelyje, kuris mus nuvestų į tą žalėją ateitį, kurioje mes, tarkim, taupom išteklius, kur mes neteršiam, kur mes turim švarų orą, žemę, vandenį ir taip toliau. Tai čia reikalingos iš tikrųjų didžiulės struktūrinės reformos ir jūs teisus sakydamas, kad čia yra tie milijardai, ne vėl tu ir vyriausybė kalba apie 14 milijardų per 10 metų, viskas taip. Tačiau mano supratimu, vat aš aišku nesu tos ekonomistas, sakysim, kuris čia gali tarptautinę padėtį apžvelgti. Tačiau iki koronaviruso, reiškia, aš buvau tas, kuris sakė, kad šiai dienai mūsų valstybė yra pats palankiausias momentas iš tikrųjų skolintis pinigus už labai menkas palūkanas, tiksliau nulinės palūkanas, o jeigu pasieks, tai netgi minusinės palūkanas, nes tokia situacija buvo tarptautinė rinkoje. Skolinti tos pinigus, tos milijardus ir dėti taip taikliai, kaip tarkim buvo padaryta su biokuro, reiškia, šilumos vystymu. Tai yra, kai įdėtas euras per metus du atneša 2-3 eurus, reiškia, ne? Ir nepravalgyti tos pinigus, o būtent teisingai investuoti su tikslu labai aiškiu. Vat tada mes galėtume iš tikrųjų padaryti tą proveržį ir tame žalume, apie kurį išnėtų. Dar žalumas yra jūsų, tai tokie globalūs tinklai, į paprastą žalumą žiūrint, tai kada elektromobiliai kainuos normaliai? Matot, vėlgi filosofinės klausimas. Jeigu jūs elektromobilio kainą, kuri šią dieną yra taip, šiek tiek brangesnė už adekvataus arba tolygaus, reiškia jo, ten trežalių, to benzininio ar dizelinio automobilio kainą. Bet jeigu jūs tą kainą išdėliotumėte su visais remonto aptarnavimo kaštais per maždaug 100 tūkstančių kilometrų, jūs pamatytumėt, kad jau netgi prie šitos kainos elektromobilis tampa apsimokančiu. Jau tampa apsimokančiu. Reiškia, ypač jisai apsimoka tiems, kurie važinėja pagrindę mieste, kur natūralu kuro sąnaudos yra kaip taisyklė didesnės, reiškia, dėl pradėk važiuot ir taip toliau. Reikia judėti su srautu ir tai neleidžia pasirinkti pačio ekonomiškiausio važiavimo stilius. Tai vat, mieste elektromobiliai iš tikrųjų yra labai geri ir taip toliau. Ar jie pirks, kurie mėlynoj zonoj laiko į darbą atvažiuoja. Ja, tarkim, va, jeigu ir šitos kaštus dar įdėsit papildomą, tai iš tikrųjų. Po 50 eurų į dieną mokė. Aš manau, kad paskelbti tame tarpe Lietuvoj planai remti elektromobilių įsigijimą tam tikrą pinigų sumą, tai yra teikti subsidiją, kai buvo padaryta kitose šalyse, tarkim, Norvegijoje, ir šiandien Norvegija turi virš 250 tūkstančių elektromobilių, tai yra didžiulis parkas. Reiškia, ten, trilijoną fondą turi, bet faktas, kad jie rezultatą pasiekė. Tai vat, galbūt reikėtų kalbėti apie tokią nepopuliarią šį priemonę, bet tarkim elektromobiliam PVM-o panaikinimas, kas atpigintų, ką iš karto 21%. Tai mano supratimu, reiškia, tokius dalykus tikrai reikia svarstyti. O kodėl taip sunkiai yra? Nes buvo ir šiaip klausimas dėl transporto priemonių PVM nuolat buvo keliamas. Kodėl jisai nepraeina? Tai žiūrėkite, o kodėl taip sunkiai, tarkim, svarstomas klausimas dėl tam tikrų lengvatų žemės ūkių nuėmimo, reiškia. Kodėl ten, tarkim, vis dar mes remiam iškastinį kūrą, mes šnekam apie žalę ateitį, bet mes vis dar remiam iškastinį kūrą, nes pas mus yra ne iki galo apmokestintas, tarkim, žymėtas žalesis dizelinas ir panašus dalykai, reiškia, ne? Tai faktas, kad yra politinės valios, sakykim, stoka, o iš tikrųjų tai ilgalaikės valstybės vizijos stoka. Ir tie, kas, tarkim, šiandien yra valdžioje, reiškia, nežiūrint, kad jie bando vadintis, reiškia, žaliaisiais vardais, reiškia, jie neturi tos vizijos ir jos tos lyderystės nedemonstruoja. Aš nesakau, kad per vieną dieną reikia apversti, tarkim, Lietuvą ir padaryti, na, per vieną dieną visus pasikeitimus. Ne, jokių būdų. Reiškia, reikia turėti viziją, reikia turėti ilgalaikės programas, kurios nepriklausytų nuo, tarkim, to 4-mečio politinio ciklo, kuris pas mus yra, reiškia, kuris būtų tos programos, tarkim, 10, 15 metų ir panašiai. Geras pavyzdys yra 18 metais priimta nacionalinė energetinės nepriklausomybės strategija, kur iš principo deklaruojama, kad mes 50 metais jau turėtume būti praktiškai, reiškia, fossil free, arba, kitaip tariant, iškastinio kūro nenaudojant iš šalis. Aš tai sakyčiau, kad tą tikslą galima 100% pasiekti žymiai anksčiau Lietuvoje, tarkim, 40 metais, mano supratimu, bet nesvarbu, tai yra jau užuomazga, tai yra demonstracija tokio teisės akto, tokios vizijos, kuri iš tikrųjų, na, reikalinga mūsų pasaulyje ir mūsų Lietuvai. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Laida Persona Grata pristato Nacionalinis neliečiamojo miško paramos fondas.
Tęsime persona grata. Remigijus Lapinskas, pasaulio biomasės energetikos asociacijos prezidentas, visuomenininkas, politikas ir investuotojas. Šiandien mūsų laidoje mes apie žalius procesus kalbamės įvairiuosius mūsų šalyje ir pasaulyje. Tai, nežinau, dar liko net tiek daug laiko, bet keletas klausimų. Visų pirma, apie tą 14 milijardų planą, ar nėra baimės, kad, aš nežinau, ten, kas su ko man teko bendrauti, kas matė tą planą, jis tai dar taip nėra visai detaliai išrašytas turbūt, arba bent jau pristatytas, kiek pavyko diskusijose kalbėti, tai kas matė, sako, nu ten įdomių priemonių yra, kai kurios priemonės, bet aš čia sakau, čia necituoju aš pats, nes aš detaliai jo nesudėjau. Iš kitų žmonių girdėjo, sakė, kad investuoti, pavyzdžiui, į asfaltą vėl dėl to, kad, pavyzdžiui, plėsti kelius, kad kamščių nebūtų ir nes kamščiuose daugiausiai išmetama visokių smalkių ir taip toliau ir dėl to šyla ir klimatas ir užterštumas didėja. Tai čia vienas klausimas, tie pavojai su tais 14 milijardų sumos nedidelės, nemažos ir todėl iš tikrųjų jos gali įvairiai būti panaudotos. Į ką reikėtų daugiausiai kreipdėmės? Matot, su klimato kaita reikia kovoti dviem tipais priemonių. Vienos, kurios tiesioginai mažina klimato kaitą, o tai reiškia tiesiogiai kovoja arba mažina iškastinio kūro naudojimą, nes čia yra pagrindinė priežastis, mes nesuklyskim. Reiškia, esminis dalykas yra iš po žemių traukiamas iškastinis kūras. Taškas. Čia yra esmė. Reiškia, o kitas tipas priemonių, kuris leidžia prisitaikyti arba, sakysim, kažkaip tai švelninti klimato kitos pasekmes. Tai matyt, priemonių reikės ir tokių, ir tokių, ir tarkim, kalbant apie Vilniaus gatves, pavyzdžiui, reiškia, tai aiškiai matosi, kad dalyje tų vadinamų centrinių arba šinių gatvių, reiškia, tikrai reikėtų keisti eismo organizavimą, nes tas tapčiamas prie kiekvieno šviesoforo, na, yra visiška kvailystė. Savo laiku padaryta klaida, leidžiant steigtis tiem prekybos centram su tokio eismo organizavimu. Aš nesakau, kad jų nereikėjo steigti, jeigu jie steigėsi, bet eismo reikėjo visai kitaip nuvesti. Reiškia, tai, o jeigu kaip reikia nuvesti, tai galima pasidomėti užsienį. Matosi labai aiškiai pavyzdžiai. Tai va, tai aš manau, kad labai svarbu, kad vis tik tai mes siektume pagrindinio tikslo, reiškia, tai yra mažinti iškastinio kūro vartojimą visose srityse. Reikia pasakyti, kad šiai dienai, tarkim, tas pats vat, šilumos sektorius, centralizuotas šilumos sektorius, kur 70% šilumos gaminama iš biokūro, jisai leido ir CO2 išmetimus sumažinti, reiškia, jų skaičiuojama dalį, vadinkim, sumažinti 70%, nes atsinaujantis energijos išteklius naudojamas. Tarkim, tai, kad mes šiai dienai 20% elektros gaminam iš atsinaujančių energijos išteklių, tai yra, reiškia, vėjas, hidro, biomasė, saulė truputėlis, reiškia, tai irgi mažina CO2 išmetimus. Tai, kad važinėja tie 1,5 tūkstančio viso labo iš 1,5 milijono elektromobilių, tai irgi yra mažinimas ir taip toliau. Tai aš manau, kad svarbiausia, va, turint tokį 10 metų planą su tikrai galingais skaičiais, 14 milijardų eurų Lietuvai yra iš tikrųjų didžiulius skaičius, mes turime surasti tas tikslinės aiškias priemonės, kurios duotų tik geriausią efektą. Ir tada turėsime tą tikrą sėkmės istoriją ir galėsim, reiškia, didžiuotis visam pasaulyje. Skeptikams dabar tiems, kas sako, čia nieko nebus, po mūsų nors ir tvanas, tai ir taip toliau, kad gal čia išvys dabar investuoti kokius fotovoltinius elementus, ten vėjo energetika dar kažkai neapsimoka, atsiras kokie nors ten, nežinau, ten vandenilių varomai automobiliai, dar kokių dalykų ir visos tos investicijos paskui prapuls, neapsimokės. Mes matome ir su tais pačiais fotovoltiniais elementais, pažiūrėjus prieš 10 metų, kiek kainavo elektrinę pasistatyti ir kiek dabar, tai kaip dangus ir žemė, viskas pinga, palauksim, kol atpiks, bet į tai kaip reikėtų reaguoti. Na, vienas dalykas, tie skeptikai turėtų su savo vaikais ir anūkais pakalbėti. Tai manau, kad vaikai ir anūkai šiai dienai jiem galėtų pasakyti, kad reiškia, jūs šiaip gyvenat mūsų sąskaitą, o ne savo sąskaitą. Ne? Tai yra vienas dalykas, moralinis toksai. O mokslinis argumentas, reiškia, būtų štai koks, kad IPCC, reiškia, tarp vyriausybinio mokslininkų susivienimo, kuris dirba klimato kaitos klausimų, ir tai yra autoritetingiausia organizacija, mokslininkai sako, kad mum žemė žmonijai liko viso labo maždaug 12 metų, kad mes sustabdytume iškastinio kūro naudojimą visiškai.
Ta prasme, mokslininkai kelia labai griežtą, labai aišku tikslą, kuris aptariamas kiekvieną kartą pasaulinėse klimato kaitos konferencijose, kuriuose aš dalyvauju irgi. Ir jie sako, liko 12 metų maždaug. Toks yra mūsų tas vadinamas carbon credit arba reiškia, galimybė išmesti papildomus tos CO2 į atmosferą. Po jų užsikurs, po to, jeigu mes nesustabdysim, užsikurs tokie mechanizmai atmosferoje, planetoje, kur jau žmogus bus bejėgis, netgi visiškai sustabdė savo iškastinio kūro vartojimą, bus karantinas, tai žodis dabar tinka labai karantinas. Bus toks karantinas, kad mes jau nesugebėsim nieko padaryti, nes užsikurs ledinų tirpimas tokio masto, kai eis kalba apie reiškia, pasaulinio vandens lygio, vandeninų lygio kilimą šimtmečių bėgė jau ne centimetrais, ne dešimtim centimetrų, o ištisais metrais, kai reikės gelbėti, reiškia, iš tikrųjų salų valstybės ir salų valstybės tiesiog pranyks, ir kai pajudės ne vienas kitas milijonas žmonių pasaulyje ieškodami savo vietos, o ištisos tautos arba 10-300 milijonų. Ir vat tada, iš tikrųjų, bus didžioji problema. Taip, mes, tie, kurie šiandien gyvena, mes to nepamatysim. Bet mes esam paskutinė karta, kuri dar galim suspėti sustabdyti šitą ateities apokalipsę arba ateities kataklizmą. Ir va čia yra labai svarbus tas žodis, kurį aš visą laiką minėjau, atsakomybė. Tai yra mūsų atsakomybė, ne kažkino kito. Tai vat, kai taip mastai viskas to įsivėtų. Kai apie koronaviruso mokslininkai kalbėjo, tai irgi niekas nekreipė dėmesio turbūt labai smarkiai. Ar dabar ten girdė mokslininkų tas, nes dabar vat, kaip tik labai paaštrėjusi klausa turėtų būti visų. Taip, aš manau, kad vėlgi sakau, reiškia, galbūt daliai žmonių tas ta baimė, reiškia, jinai buvo per daug abstrakti, daliai galbūt užblokavo smegenis, bet kai mes kalbam apie koronaviruso situaciją, tai aš aiškiai sakau ir identifikuoju, kad komunikacija paprastiem žmonėm su instrukcijom, kaip elgtis, buvo tikrai, nu, vadinkim, netobula. Ta prasme, nebuvo pasakyta ir aiškinama taip, kad reiškia, neleiskite savo vaikų į bendras žaidimo aikšteles, kur žaidžia kiti vaikai, nes per paviršius liečiamus, jie gali pardenšti virusą. Neveskite vaikų į tas bendras vietas, neleiskite, nekepkite kartu, reiškia, nedarykite barbekių ar vakarėlių, nes čia jums ne tokios atostogos, reikia visai kitaip elgtis. Vat tokios konkrečios informacijos iš tikrųjų nebuvo arba buvo gerokai per mažai, ir dėl to šią dieną mes turime šiek tiek pavėluotą situaciją, kai mes iš tikrųjų bėgam situaciją iš mes paskos. Mes taip elgiamės žmogus, taip, kol tai, ten, kaip sakė, kol žaibas netrenks, lietuvis nepersižegnos, ar kaip panašiai, matau, panašiai, kažkaip sako. Taip šneka. Tai va dabar trenkia žaibas, tada jau, kai visi pamatė, kad jau ten turim tais ražą, matos, kas... bet iš kitos pusės, na, mes iš tikrųjų turim tų šviesių protų, reiškia, tas pats, reiškia, medikus Sąjūdžio, reiškia, na, vadovas profesorius, reiškia, jisai tiesiai šviesiai sako. Galbūt ne tokiais paprastais žodžiais, kurios norėtų girdėti kiekvienas ten Lietuvos žmogus arba tiesiog galėtų suprasti, na, bet bent jau vyriausybės atstovai, reiškia, ne, kurie yra tos ekstremalioje situacijoje vadovaujantis, na, tai jie galėjo padaryti ir išversti su savo visom tom didelėm pajėgom, reiškia, į žmonių kalbą ir pasakyti labai aiškiai. Galų gale, reiškia, galima buvo ir tiem grįžtantiem iš užsienio pasakyti, kad jūsų reikalas koks? Užsidaryti namuose, niekur neiti, prašyti, kad jum kažkas iš sveikų atvežinėtų tą, sakykime, maistą, o vat jūsų telefono numerį, va čia pat jum ruosti instaliuojam programėlę, kuri mum rodys jūsų buvimo vietą. Ir jeigu nebūsit namuose daugiau negu 20 minučių, pas jūs atvažios policija ieškoti jūsų, kur jūs esat. Ir jeigu bus blogai, reiškia, jūs gausite ten tą 300 ar 500 eurų baudą. Vat tokios priemonės iš karto turėjo būti, deja jų, kaip sakant, nėra. Tai vat gerai būtų, kad iš šitos pamokos, kuri dabar vyksta su mumis, padarytų išvadą klausimosi ir komunikavimo dėl ateities ir procesų, kurie gali vykti baisesni negu net koronavirusas. Taip, tai, žaliuoji. Ir tada, kai pradės tautos kraustytis, dabar tai sienos susidarė, tai kol kas niekas niekur nesikrausto, galima sulaikyti, bet kai pradės kraustytis, tada bus daug liūdniau, sienos ir nepadės. Tai tiek šiandien mūsų laidoje. Ačiū Jums, Remigijus Lapinskas, pasaulio biomasės energetikos asociacijos prezidentas, visuomeninkas, politikas, investuotojas buvo šiandien mūsų laidoje. Ačiū, kad atvykote. Iki kitų kartų. Viso geriausio. Persona grata.